Mūsų pergalė visų pirma tavo mintis kur? Nu, rungtynės. Laimėjom, kaip ir pradžia buvo nebloga, bet antroji pusė kažkaip tai leidėm mes dėl tritaškių. Kažkur tais galbūt gynyboj nesuspėjom, nesusikeitėm, nesurotavom ir jie pasivijo ir po to jau gaus taškas į tašką, bet smagu, kad ketvirtam keliui laimėjom ir nežinau, pradėjom su didelį energiją tikrai ir nusiteikė viskas gerai, bet vat, kažkur tai kažko nedadarėm antroji pusė. Ar tie varžovo tritaškiai griebimas sužiaudo ar klaidos ir jūsų gynyboj? Buvo ir klaidos, buvo ir kuriais žmonėm rizikavom, įmetė du tritaškius, taip kad visko buvo. Polio trečiam kelyje atrodo su bonuso situacijos, ar ne, anksti žengėti bonusą, ar turėjot problemų? Na, žinot, treneris visą laiką akcentuoja, kad jeigu prarandi poziciją, reikia subauduoti ir neleistumės dviejų taškų, taip kad be abejo kartais tų baudų per greitai padarom ir einam į bonusą, kaip ir jūs minėjote, per anksti, bet nu, taip jau gaunas. Šiandien buvo labai nuostabi pradžia dėl to, kad pralaimėjot Vokietijų, kažkur save suimit, ar treneris įkvėpė kažkokiu kitokiu būdu bizūnų? Nu, bizūno pas mus netrūksta, bet manau, kad ir tas pralaimėjimas tikrai sutelkė daugiau ir fanai be abejo savi namie žaidėm, taip kad tikrai pradžia buvo energinga. Šiandien Kevino ir rezultatų perdavimo rekordas ir Akselio taškų. Ką galima apie jau pasakyti pasirodymą? Nu, smagu, kad ir Akselis sužaidė tikrai, labai džiaugiuosi dėl jo, jam tokių varžybų reikėjo. Nu, tai parodo, kad žaidėjai tobulėja ir daro savo darbą ir jiem gaunasi. Šiandien buvo 100 rungtynės iš eilės, kai jūs nepraleidžiate iš jūsų rungtynių. Kaip pavyksta išlaikyti tokią seriją ir nepraleisti naujoną? Daktarų paklausti, kad jie padeda išlaikyti tą seriją ir žaisti varžybas. Lietuvai 100 metų, o Jankūnui 100 iš eilės rungtynių. Simboliška. Bet ne taškas. Ne, tikiuosi, kad ne taškas. Tiek man, tiek Lietuvai. Taiklus metimas, pergalė paskutinę sekundę. Palaukite, teisėjai nusprendė pasitarti, negi. Ne, metimas užskaitytas.